Labadiena, gerbimi kolegos, pradedame šiandien spaudos konferenciją prieš rungtynes su Šveicarijos rinktinė. Šiandien spaudos konferenciją dalyvauja nacionalinės rinktinės treneris Valdas Urbonas ir rinktinės vartininkas Tomas Švetkauskas. Treneri, pasidalinkit savo mintimis prieš šitos rungtynės. Rytoj laukia startas pasaulio čempionato atrankos kvalifikacijai. Aišku, laukia rimtas stiprus oponentas, varžovas, Šveicarijos rinktinė. Aišku, jeigu reikėtų palyginti Šveicarijos rinktinę, tai turbūt galima būtų sakyti, kad tai gerai suderintas šveicariškas laikrodis, kuris tikrai optimaliai sureguliuotas mechanizmas, gerai atakuoja, gerai ginasi. Ir tikrai surast silpnų vietų, surast, kur galima būtų, sakykime, primest savo žaidimą, yra ganėtinai sunku, bet nežiūrint į tai, mes pasistengsim kiekvienoj dvikovoj, kiekviename aikštės metre stengsimės kovot ir padaryti taip, kad varžovom nebūtų lengva. Ir aišku, nuo nusiteikimo, turbūt nuo psichologinio nusiteikimo daug kas priklausys, bet aš tikiuosi, kad mes sužaisim garbingai. Ačiū, treneri. Tomai, kokias tavo mintis? Tai kaip treneris sakė, Šveicarijos rinktinė yra viena grupės favoritų ir apskritai viena geresnių komandų Europoje, tai tikrai laukia rytoj sunkios rungtynės ir taip, šveicarai tikriausiai kontroliuos rungtynių eigą, bet mes stengsimės prieš pastatyti savo ginklus, gerai organizuoti gynybą, gerai stengtis išėti į kontratakas ir stengtis juos paveikti kur įmanoma, kur galima. Taip. Kaip rodo praktika, mūsų komanda iš tikro labai svarbu, pirmos 15 minučių galbūt akcentuojam, bet kitą kartą dažnai būna taip, kad tenka nusivilti ir savotišką forą duodamų varžovai, kada praleidžiam įvartį pradžioje rungtynių. Aš labai tikiuosi ir tikiu, kad rytoj mes būsim atidus, būsim susikoncentravę nuo pat pradžių ir aišku, matyt pradžią. Dar ne visos rungtynės, tai taip, kad visos rungtynės, 90 minučių trūksta tos rungtynės, tai trunka, taip, kad visų rungtynių metų mes turim išlaikyti koncentraciją, norint garbingai pasipriešinti, garbingai sužaisti su Šveicarijos rinktinė. Pabandėm galbūt sužaisti kitoj taktiniai schemai, bet tam tikri, sakykime, žaidėjų netektis ir žaidėjų vėlgi tas rotacija, vadinkim, vėlgi įtakoja tai, kad mes turim galbūt irgi prisitaikyti, pasižiūrėti, kaip geriau rytoj sulošti. Tai nereiškia, kad mes žaisim tą pačią taktinę schemą, kaip žaidėm su Kosovu. Na taip, yra ambicijos tikrai, tas rezultatas, manau, neatspindėjo, kaip čia pasakyti, rungtynių eigos ir galėjom ir mes įmušti ir pakreipti tas rungtynės visai kitą linkmę, aišku, atsitiko, kaip atsitiko, bet manau gerai, kad tai atsitiko draugiškose rungtynėse ir galbūt mums tai bus kaip ir spyris prieš šį kvalifikacijos startą ir tikiu, kad laiku atsibusim ir darysim išvadas ir stengsimės nekartoti tų pačių klaidų ir geriau organizuoti žaidimą. Tomai, pats jūs rinkęs vartinės pagrindinės jau buvo ir pernas, išėmė iš tikrųjų, ar Šveicarija yra bus tikriausias mažumas, kurį bus būti teks Na, manau, kad taip. Tada trener iš tikrųjų Šveicarija, jau beveik 7 metus treniruoja tas pats treneris, iš tikrųjų Petkovičius, iš tikrųjų tas yra nusistovėjęs branduolys komandos, tai galbūt kiek tai komandos yra, plius ar kiek turi tokį nusistovėjusią branduolį, tokį ilgai dar trenerį.
Nu, aišku, jaučiasi. Jaučiasi, kad komanda yra subalansuota, sureguliuota ir sustiguota taip, kad sprendžia uždavinius ir ne tik tai su sakykime, žemesnio rango, vadinkime, rinktinėm, bet ką parodė ir praeitais metais žaidimas jūsų Vokietijos ar Ispanijos rinktinėm, tai tikrai komanda, kuri gali, sakykime, drąsiai pretenduoti ir yra tam, sakykime, top 20-ukė, tai taip, kad komanda tikrai turinti mažai tokių, sakykime, kažkokių įkandamų ar į vietų ir daro tikrai gerą įspūdį, taip, kad mūsų laukia tikrai labai, labai ir labai rimtas iššūkis. Gerai, ačiū treneri, ačiū Tomai, ačiū jums, thank you guys, see you soon. Yeah, thank you, yeah, see you tomorrow.